Sveiki! Šį kartą pas mus svečiuojasi ir apie savo mėgstamas knygas pasakoja Rimas Šapauskas. Dabar, ką slėpti, religijotyra, religinė tematika daugiausia. Iš grožinės literatūros beveik ir neskaitau, tiesą pasakius, nes nežinau, ar trūksta kažkokio užsidegimo skaityti, ar susidomėjimo, nes yra daug gerų knygų, kurias turi perskaityti ir kitom nelieka laiko. Tai. Bet iš paskutinių knygų labiausiai patinka ir labai tiesiog galiu sakyti, kad rekomenduočiau daugam. Ir tai buvo man labai didžiulis siurprizas, tai Arvydo Juozaičio Klaipėda Memelio paslaptis. Net nesitikėjau tokio kūrinio, kad taip gerai išlukštenta Klaipėda. Yra tiesiog kodėl miestas yra toks. Ir galima sakyti, kad tai yra ir analizė, ir studija, ir pasikapstyti archyvose, ir daug tokios karčios tiesos. Tai vat labai užkabino tas. Aš šiaip esu skaitęs Juozaičio ir Karalių miestas be karalių apie Kaliningradą ir Rygą. Tai irgi buvo labai neblogos knygos, bet Klaipėda Memelio paslaptis yra labai geras kūrinys. Tai aš manau, kad čia tiesiog užaugo su tikėjimu ir tas gilinimas jis atsiranda labai natūraliai. Tai aš, pavyzdžiui, išskirčiau popiežiaus Benedikto XVI Jozefo Ratzingerio visas knygas, kas tik yra išversta į lietuvių kalbą. Tai galima drąsiai imti ir skaityti, nes ten galima sakyti nei vieno nereikalingo sakinio. O antras dalykas, kad Jozefas Ratzingeris, kaip jau šio visi šaipėsi, kad jis labai sausas, jis blogai atrodo. Tai vat vėl susidurėm su to, kaip mus veikia tie vadinami, kaip čia pasakyti, įvaizdžiai, tie publiko suformuoti įvaizdžiai, ko mes tikimės, ko mes laukiam ir kad už to įvaizdžio slypi labai, labai didinga siela ir geras rašytojas. Šiaip labai labai patiko, aš jau gal pasikartosiu, Orhan Pamuko Stambulas. Tai praktiškai knyga kaip meditacija. Knyga apie miestą, tai yra tarsi memuarai. Tai ir yra memuarai. Labai įdomu, kad toje knygoje yra nuotraukos. Tai sudėtas ten kas kažkelintą puslapį vis įdėta kažkokia nuotrauka yra. Tai aš tą knygą skaičiau su tokiu didžiuliu pasimėgavimu. Dar išskirčiau iš pavyzdžiui, galėčiau labai rekomenduoti Antano Rubšio, labai tokio, kaip pasakyti, mūsuose neįvertinto dar rašytojo, nes jis rašė ir savo kelionių memuarus, įspūdžius, pavyzdžiui, Švento rašto kraštuose, tokia trilogija, yra trys knygos. Aš tiesą pasakius, jas nusipirkau labai tokiom mistiniam sąlygom. Pradžioje radau vieną knygelę su saulėje nudegusiais viršeliais, užmestą kažkur kampe ir nusipirkau, pradėjau skaityti ir likau taip sužavėtas, kad įsigijau visas kitas abi knygas. Tai žmogus išvertęs Senąjį testamentą į lietuvių kalbą ir daug kas vertina kaip ypatingai gerą vertimą. Žmogus pragyvenęs visą savo gyvenimą emigracijoje, Amerikoje ir puikiai valdantis lietuvių kalbą, graži lietuvių kalba, labai graži lietuvių kalba. Tai viską, ką jis yra parašęs išvertęs. Ką čia dar galėčiau, labai patiko Nikos Kazantzakio Dievo neturtelis, irgi labai toksai stiprus kūrinys. Nežinau, galima taip mąstyti, nes tos knygos jos irgi savam laikmečiu, čia kaip ir muzika, kai tu klausai vieną muziką, būdamas paauglys, po to klausai, būdamas jaunas, vėliau atrandi dar kažką, po to subrendęs vėl grįžti prie to, ką klausai vaikystėj, paauglystėj, tai... Tai aš manau, kad galima daug ką surasti, ir lygiai yra tos pačios ir klasikos,
Ar pavyzdžiui, kaip mano žmona, ten Agatos Kristi beveik viską perskaitė, po kurio laiko vėl iš naujo skaito tie detektyvai ir panašiai. Tai vėl galima ir grįžti ir prie tų pačių klasikinių kūrinių, nes daug kas įsivaizduoja, kad kuo naujesnė knyga, tuo jį geresnė. Tai nebūtinai yra puikių kūrinių, kurie yra parašyti ir dulka lentynose, tiesiog jas reikia įsitraukti. Tai aš pasikartosiu, nes Biblija vėl kaip literatūrinis kūrinys yra kaip tiesiog pamirštas, nes mes analizuojam senovės graikus, mes analizuojam romėnus, mes galime pirmyn atgal išnarstyti Eneidą ar dar, bet pavyzdžiui, Biblija kaip tekstas, kaip jis tiesiog vengiama, nes tai irgi yra literatūra. Ir šiuo atveju Biblija ne tik kaip knyga, bet kaip ir išminties lobynas. Ir kaip mes galim kalbėti ir apie, nes jį labai tokia, kaip pasakyti, nevienalytė įvairi, nes ten senasis testamentas skiriasi nuo naujojo testamento laiškai, dar iš naujojo testamento vėl dar kitas visai literatūros žanras. Tai žmogui, kuris yra tikintis, tai ta knyga prakalba ir aš manau, kad tai ten tikrai yra didžiulis lobynas. Nesvarbu, kad jie istoriškai parašyta, ta vadinama graikiška prekybinė kalba, originalas parašytas naujai, ta prasme, tos keturios evangelijos, bet visais kitais aspektais tai yra labai didinga knyga. Jeigu atsakyti sąžiningai, tai aš manau, kad vienintelė knyga, kuri galėtų būti, tai būtų memuarai. Memuarai, nes tų gyvenimo istorijų buvo labai daug ir jos buvo pakankamai juokingos. Tai jeigu reikėtų parašyti, tai būtų tam tikra prasme toks farsas, pajokavimas ir panašiai. Gal jis ir įvyktų, jeigu būtų poreikis. Bet aš manau, kad pirmas tą knygą turėtų parašyti Algis Ramanauskas, nes jis yra geresnis rašeiva. Ir manau, kad gali būti, jeigu jį aplankys įkvėpimas, jis tą knygą ir parašys. Apie mus.